Pokalbis su dienos svečiu. Toliau Rezo radijo programoje prasideda laida Pokalbis su dienos svečiu. Na, o šiandieną laidoje mes kalbėsime apie labai gražų vyšniomis kvepiantį festivalį, tai Žagarės vyšnių festivalį, kuris šiais metais, primenu, vyks Liepos 14-17 dienomis. Ir festivalis beje su šūkiu viskas yra gerai. Apie festivalį išsame programą, apie jo istoriją ir viską, kas su tuo susiję, šiandieną mums papasako studijoje viešinti Žagarės regioninio parko direktorius Mindaugas Balčiūnas, su kuriuo ir sveikinuosi. Labą dieną. Labą dieną. Na, apie gausią festivalio programą mes gal šiek tiek aptarsime šiek tiek vėliau. Nu, o dabar prisimenant tą pačią festivalio istoriją, galbūt netgi pirmuosius renginius. Festivalio istorija prasidėjo prieš 11 metų. Turbūt pakankamai įdomi ta istorija, nes Ramus provincijos miestelis sugalvojo kažkaip tais parodyti save Lietuvai ir ne tik Lietuvai, ir būtent buvo pasirinktas Vyšnių festivalio pavadinimas, kadangi tais laikais prieš 11 metų vyšnios turbūt buvo labiausiai žinomas Žagarės krašto produktas. Tai pavadinimas toksai tapo Vyšnių festivalis, aišku, dabar tai daugiau simbolika yra, o šiaip per tą 11 metų augome, jeigu taip galima pajakauti, nuo Cicino iki Selo. Taip. Praktiškai turėjome, kas Lietuvoje yra gero ir įdomaus muzikoj, visi jau yra apsilankę Žagarėje, dabar antras, trečias ratas kai kuriem, tai tokia ta istorija. Aišku. Na, o jeigu prisimenant dar šiek tiek pačius tuos, keliaujant į pačius pirmosius, kiek maždaug galbūt žmonių sušaukdavo šis festivalis? Iš tikrųjų džiugu prisiminti, kad pirmasis festivalis turėjo labai gerą aurą, gerą startą, galbūt todėl jisai ir išaugo iki 4 dienų, nes ir pati idėja buvo net ne Lietuvos piliečio, o festivalio idėja kilo Sarai Rabagliati, kuri savanoriavo pas mus, buvo atvykus iš Didžiosios Britanijos. Ir būtent galbūt, kaip sako, visada geriau iš šono matyti, kad kažko tais trūksta, kaip ir graži vieta, įdomi istorija, bet kažko trūksta. Ar galbūt ką galima būtų pasiūlyti, ar ne? Taip, kad šiek tiek daugiau girdėtųsi Žagarė. Tai jos buvo idėja. Labai gražiai, atsimenu, nušvietė žiniasklaidą, būtent, kad toks festivalis atsirado tokiam mažam miestelyje ir tikrai prieš 11 metų ir tų aplamai muzikinių festivalių nebuvo tiek, kiek dabar, praktiškai kiekvieną savaitgalį kažkas vyksta. Tai iš tikrųjų mum atsakomybė buvo šitą festivalį vystyti toliau ir manau pakankamai sėkmingai sekasi tai daryti. Na, iš ties dabar nėra, kuris nežinotų Žagarės vyšnių festivalio ir nebūtų jame apsilankęs. O sakykit, kada pradėta festivalį pradėjo rengti Žagarės regioninis parkas? Nes dabar daugelis, manau, su šia būtent istorija sieja. Taip, kaip ir minėjau, Sara pas mus savanoriavo, po to kaip ir išvyko atgal į Didžiąją Britaniją ir matėme, kad ši idėja liktai truputėlį prigeso. Beje, kalbant apie Sarą, ar jie atvyksta į šios festivalius? Tai dabar jinai vėl gyvena Žagarėje, sėkmingai augina vaikus, tikrai ir šiemet daug padeda mum, istorija sukasi, ir jinai pabuvo šiek tiek gimtinėje, bet nusprendė, kad Žagarė yra geriau, nusipirko namą ir sėkmingai gražiai gyvena. Tai vienas iš tokių pavyzdžių, kai grįžta į provinciją kažkas ir ne tik iš Vilniaus, bet ir iš Didžiosios Britanijos. O šiaip tai manėme, kad tai labai tinkama terpė, sakykime, propaguoti ne tik tai muziką, bet ir Žagarės regioninio parko vertybės, nes tikrai žmonės atvykę pas mus mato labai daug teigiamų pokyčių, jie gali gražiai praleisti laisvalaikį, gali susipažinti su istorija, su gamta, tai tuo pačiu per tas 4 dienas tu turi puikią galimybę turėti
gražų savaitgalį, geros muzikos vakarais, dieną tavęs laukia puiki gamta, įdomios vietos, tai manau, toks ir buvo tikslas, kad šitą reikia, jis reikalingas, tas festivalis Žagarės regionui ir manau dabar visai Lietuvai. Nu, apie tai, kokios įdomybės, linksmybės laukia šių metų festivalyje, mes jau pakalbėsim po trumpos muzikinės pertraukėlės. Toliau grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame kalbame apie Liepos 14-17 dienomis Žagarėje vyksinti Žagarės vyšnių festivalį 2016 Viskas yra gerai. Apie visą tai išsamiau mums pasakoja šiandieną studijoje viešintis Žagarės regioninio parko direktorius Mindaugas Balčiūnas. Kaip žinia, festivalis buvo įvertintas ir tai padaryta ne kartą, papasakokit, pasigirkime. Na, manau, kad nemėgstam labai girtis, bet tai, kas yra faktai, galime juos įvardinti. Tai iš tikrųjų Vyšnių festivalis buvo vertintas ir Lietuvos turizmo departamento kaip geriausias Lietuvos rinkodaros projektas. Prieš keletą metų du kartus esame Šiaulių apskrities muzikinių apdovanojimų laureatai kaip kaip metų įvykis, geriausias renginys. Aišku, didžiausias iššūkis buvo praeitais metais, kai buvome Lietuvos kultūros sostinė, tai irgi manau, kad būtent festivalio dėka mumis patikėjo ir kultūros ministerija, nes tai buvo didelė atsakomybė būti Lietuvos kultūros sostinė tokiam mažam miesteliui. Kiek žinau, Šiauliam nepavyko to pasiekti, tai gal pasiseks ateityje. Tai, aišku, didžiausias vertinimas tai yra, kad žmonės pas mus atvyksta su gera nuotaika ir svarbiausias tikslas, kad išvyktų nepikti su teigiamam emocijom ir lauktų sekančio festivalio. Na ir įsivaizduoju, vasaros pradžioje jau laukia visi šio festivalio, jau kalba apie jį. Be abejo, nes Žagarė tikrai laukia turbūt daug svečių, nes tai yra kažkada buvo šūkis kalėdos vasara, tai sakykime, tai kaip ir antros kalėdos Žagarė, kadangi suvažiuoja draugai, šeimos sugrįžta, tai iš tikrųjų toks gražus ir socialinis dalykas, kai matai, kad visos Žagarės trobelės pilnos svečių, palapinės sodose, visi bendrauja, visiems yra šventė, o būtent ta šventė ir sukuria ir sukviečia Žagarės vyšnių festivalį. Tai galima netgi drąsiai teikti, kad į Žagarės vyšnių festivalį suvažiuoja netgi būtent tai progai imigrantai, lietuvaičiai. Taip, taip, tikrai žinau. Galbūt netgi su svečiais. Ne vieną atvejį, kad, sakykime, na, festivalio metu mes kažko galbūt panašus esame į Nidą ar į Palangą, kai labai geras savaitgalis toks kaip šis, nes ir vietos nėra net palapinėm kitur pastatyti, visur yra pilnas svečių, visos įmanomos lovos ar sodai užimti, tai aišku suvažiuoja ir draugai ir, kaip sako, mes laimingi, kad turime ar giminės, ar draugų Žagarėje, kad galim apsistoti būtent festivalio metu kažkur tais šitam Lietuvos miestelėje. Beje, dar turime priminti klausytojams, kad visas festivalius, visi renginiai, koncertai, tai yra nemokami. Tad klausimas, iš ko šis festivalis rengiamas? Kas jį finansuoja? Festivalio finansuoja labai įvairūs finansiniai mechanizmai, jeigu taip rimtai pasakius. Dalis biudžeto yra iš projektinės veiklos, rašome įvairias paraiškas, su didesne, mažesne sėkme jos būna sėkmingos, o aišku, didžioji dalis yra iš remėjų, kuriais mes labai didžiuojamės ir džiaugiamės, kad juos galime sudominti, nes tikrai Žagarėje nėra nei kažkokios didžiulės pramonės, nei įmonių, tai praktiškai 90% festivalio biudžeto sudaro remėjų lėšos ir šitie remėjai yra ne tik iš Lietuvos ir iš Latvijos turim daug gražių partnerių. Smagu, kad pats festivalis tampa jau kaip ir gera vieta rinkodarai. Įmonės gali save pristatyti, gali
pasikviesti savo verslo partnerius, pabendrauti, pasiklausyti geros muzikos. Tikslas ir yra pagrindinis, kad pats festivalis, sakykime, jau pradėtų užsidirbinėti iš savo vardo, iš savo įvaizdžio ir kad jisai kuo mažiau naudotų biudžeto pinigų, nes tikrai jų nėra daug ir šių metų festivalyje. Tai, taip kad mes mokesčių mokėtojų pinigus taupom, norime, kad verslas tikėtų šituo renginiu, kad tai yra gera vieta. Būti Žagarėje, vadinasi, tu esi ir sėkmingas verslininkas, nes tu esi Žagarės Vyšnių festivalyje. Na ir manau, jeigu buvo sunki pradžia, galbūt reikėjo įrodinėti, kas taip ir festivalius, prašyti, kad kažkas parengtų. Na, o dabar partneriai, rėmėjai patys turbūt siūlosi tai daryti, nes garsinamas ir jų vardas. Tai be abejo, nes mūsų tikslas būti lankstiem, sudaryti sąlygas, pristatyti įvairias naujienas, įvairius produktus pačiom įvairiausiam formom, ne tai, kad tik sausai lankstinuką dalinti, nu, kaip būna įprasta, galima tiesiogiai bendrauti su festivalio žiūrovais, vykdyti įvairiausias prezentacijas, tai manau, kad esame pakankamai įdomus ir tikrai galim pakviesti, kas dar kažką galvoja, kaip prisistatyti Lietuvai, nes ten iš tikrųjų žiūrovai yra iš visos Lietuvos ir jų per 4 dienas tikrai apie 40 tūkstančių tikrai pas mus atvyksta. Tai bandom išgyventi. Aišku. Na ir festivalis, kaip žinia, šiais metais vyksta 11 kartą ir turi gražias tradicijas, be abejonės, galbūt apie jas šiek tiek. Taip, tradicijos, kas jau yra tikrai visus 11 metų, tai yra ne vien tik tai muzika. Žagarė taipogi labai garsi savo žirgais. Tai ir šiemet vyks žirgų išjodinėjimo varžybos. Kiekvienais metais Žagarės žirginas pristato įvairių įdomybių. Tai manau, kad žirgas tikrai tikram lietuviui labai mielas gyvūnas ir dieną galima stebėti žirgų varžybas. Taip pat tradicija labai sena, kad vyksta daug sportinių varžybų, būtent futbolo, kuris dabar visoje Lietuvoje ir visam pasaulyje turbūt labai populiarus. Šiemet dar tokią įdomybę ir naujieną turėsime, bandysime, mes stengiamės kažkokį rekordą vis pagerinti, kažkada buvom daugiausia galiausių pastatęs miestelis, tai šiemet bandysime irgi su sportinį rimtą žaidimą šachmatai padaryti rekordą. Mum padės šiaulietė Viktorija Čmilytė Nilsen, bandysim sužaisti didžiulį simultaną, nežinau, apie 100 galbūt bus priešininkų Viktorijai, tai irgi toks bus siekiamas rekordas, sakykime, rimtas sportas, bet galima pažiūrėti ir linksmiau. Tai, Viktorija, įsivaizduoju, didžiulis darbas iššūkis laukia su šitiek žaidėjus sužaisti. Nu, apie tai, kokios dar įdomybės linksmybės laukia šiais metais festivalyje, mes jau pakalbėsime vėlgi po trumpos muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Vėlgi grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame kalbame apie Liepos 14-17 dienomis Žagarėje vyksantį Žagarės Vyšnių festivalį 2016 Viskas yra gerai. Apie visą tai išsamiau pasakoja šiandien studijoje viešinti Žagarės regioninio parko direktorius Mindaugas Balčiūnas. Apie šių metų festivalį Viskas yra gerai. Kiekvienais metais festivalis turi vis kitą kažkokį devizą. Papasakokit galbūt apie tų devizų istorijos, kodėl jos yra kuriamas, kas jas kuria. Na, devizai turbūt viena iš maloniausių ir linksmiausių yra. Bet įsivaizduoju, kiek daug ginčių būna, kol sukuriama, ar ne? Kartais būna labai daug ginčių, kartais tiesiog šauna mintis. Ir visiems tinka, patinka? Na, tikėkimės taip. Nežinau, man originaliausias devizas, kiek aš atsimenu, buvo toksai, neturim saulėto jūros kranto ir nereikia. Tai tikrai atsimenu, buvo labai, labai, na, taip keistas, o klausia, kodėl, nu, neturim mes tos jūros, bet ir nereikia. Bet ką dabar daryti? Ir nereikia, nes turim Vyšnių festivalį. O šiaip buvo visokių. Darėm kažkada ir visi Vyšniauskai Vyšnių festivalį, tai buvo kviečiami
visi žemiausi Vyšniauskai, Vyšniauskaitės ir Vyšniauskinės. Tai pavyko praktiškai visą programą sudaryti iš tokių linksmų dalykų. O šiemet viskas yra gerai, nes pas mus tikrai viskas yra gerai. Kažkas, atsimenu, sakė, kad viskas bus gerai čia gal prieš metus. Nežinau, Lietuvoje vis mėgsta padėjuot, bet mes bandom įtikinti, kad Žagarėj Vyšnių festivalio metu viskas yra gerai. Ir aš manau, po šitą frazę atsispindi mūsų lūkesčiai, mūsų siekiai, kad mes dar vis sugebam išsilaikyti šitoj žiaurioj festivalių rinkoj. Esame nekomercinis festivalis, kai jūs minėjote, tikrai šitą visą puokštę renginių galima nusiskinti nemokamai. Tai tikslas ir yra, kol mes išlaikysime, kad Žagarės Vyšnių festivalis yra be bilietų, kad šie žmonės laukiami su gerais ketinimais, su noru gerai muzikai, su meilė gamtai. Tai manau, kad mes gyvuosim ir viskas yra gerai ir bus gerai. Beje, neseniai teko skaityti ir garsinti per radiją informaciją, kad Žagarėje visos sodybos yra išperkamos, atvyksta žmonės šie gyventi iš didmiesčių keliasi. Va, kad ir minėtas pavyzdys su Sara, kuri buvo šio festivalio idėjininkė. Na, labai džiaugiamės šitą tendenciją. Iš tikrųjų, kažkada prieš keletą metų buvom susirinkę čia Žagarės protai ir galvojom, kokia miestelio vizija. Tai buvom nupiešę tokią viziją Žagarės senjorų rojus. Kadangi tai yra puikus miestelis, ramus, graži gamta, didžiulis parkas, yra visos paslaugos nuo parduotuvių iki medicinos aptarnavimo. Tai tendencija buvo tokia ir mintis, kad senjoras iš Vilniaus, Kauno ar Šiaulių parduoda tą savo būtą niuriam daugia būtyje, nusiperka mažą namelį gražioj gamtoj ir laimingai gyvena, kaip čia sako, ori senatvė Žagarėje būtų užtikrinta. Tai, aišku, šiek tiek ir ta vizija pildosi ir be abejo žmonės, manau, įvertina tiek regioninio parko įdirbį, tiek Joniškio savivaldybės, nes iš tikrųjų ta Žagarė pakankamai keičiasi, sakykime, atsirado tokie dalykai kaip gražios erdvės, kas labai svarbu buvo žagariečiam, gyveno šimtus metų be vandentiekio ir kanalizacijos, tai dabar viskas tas yra pagaliau Žagarėje. Ir tikrai džiaugiamės, kad atvyksta pas mus nauja kuriai, paskubėkit, nes sodybos brangsta. Vietų mažėja. Manau, kad tai iš tikrųjų šauni vieta gyventi ar vasarai, sakykime, turėti sodybą gražią, nes pastoviai kažkas vyksta Žagarėje, ne tik Vyšnių festivalis, bet ir šiaip yra įvairių įdomių atrakcijų, ramų ir gera čia. Aišku. Nu, grįžtant vėlgi prie festivalių ir šių metų festivalio naujienų, apie jį šiek tiek. Na, manau, naujiena ir didžiausias iššūkis šiemet bus būtent Maskvos šokių baleto kolektyvo Todes priėmimas ir sklandus pasirodymas, nes iš tikrųjų tai labai žymus kolektyvas visam pasauliu dirbė su pačiais žymiausiais muzikantais, jie atveža į Žagarę naują dar nematytą Lietuvoj programą. Tai yra aukščiausio lygio profesionalų šokėjai, buvo irgi tokia svajonė, kad kažką tai truputėlį pakeis, ne vien tik tai, sakykime, dainininkai ar grupės, bet būtent norėjom kažkokio naujo posūkio ir pavyko susitarti, kad jie atvyksta pas mus į Žagarę, didžiulis kolektyvas, kuriam reikia užtikrinti, kad būtų saugu šokėjam, nes iš tikrųjų tai yra, manau, bus pribloškiantis šou aukščiausio lygio šokėjai iš visos, sakykime, ne tik iš Rusijos, iš viso pasaulio. Jie susirenka būtent projektui. Tai tokia, sakykime, naujiena, kad mes daugam keista, kodėl Todas, bet tai iš tikrųjų
mūsų kaimynai Latviai, tai jie išgirdė, kad todas ir nemokamai, tai jie tikrai žinau, kad jų bus labai daug, kaip panašiai turėjome su jų geriausia grupė Brainstorm, tai daug kas netikėjo, kad gali Brainstormai koncertuoti Žagarį ir dar už dyką, tai buvo Latviam nesuprantama pašiai dienai, tai manau, kad tai tokia turbūt pagrindinė naujiena, kad mes turim ir šį festivalį kažką tai tokio aukščiausio lygio, kas mane kaip organizatorių labai džiugina. Tai va, gal tokia pagrindinė naujiena. Nu, o apie kitas šiek tiek linksmybės, įdomybės, kurių per šias 4 dienas tikrai netrūks. Linksmybės, įdomybės, jūs truputėlį anksčiau klausėt apie tradicijas, negalėjau apie kaliausias pasakyti, nes kaliausias gal atsirado nuo 6 festivalio, bet tai ko gero, na jau... Irgi graži tradicija jau tęsiama, nors ir šiek tiek trumpiau. Tai, sakykime, yra užgožiantis daugelį dalykų reiškinys, galiu pavadinti, ypatingai jisai mielas atvykstantė mūsų svečiam iš kitų miestų, kadangi Žagarė pasipošė kaliausiam. Mūsų vyriausia kaliausių ragana Aušra ir kiekvienais metais sugalvoja kažkokią naujieną. Tai šiemet bus kaliausių plaukimo čempionatas. Nežinau, ar čia Rūtos Meilutytės tauriai laimėt, gal ir Rūtą pakviesim praplaukti, nes tikrai plaukimas dabar jau konkuruoja su krepšiniu. Tai kaliausias šiemet pas mus plauks, taip pat kaliausių ralis įvyks. Tai tokia, sakykime, atrakcija, kur tu gali ir pats tapti kaliausia, gali pasidaryti kaliausia, nes visą savaitę iki festivalio ir festivalio metu bus edukacijos įvairios. Sakykime, tikrai labai turime šiltą ir talentingą žmogų Aušrą, kuri yra kaliausių fabrikėlio direktorė ir organizuoja būtent visą šitą dalyką, kaliausias ir vyšnios, tai kaip sakoma, nesėmė dalykai. Tai na tai čia panašiai kažkas, kas per kalėdas apsitaisome įvairiais karnavaliniais rūbais, ar ne, o čia kaliausiamis. Taip, nes iš tikrųjų, manau, labai sveika įtemptoms smegenim tapti kaliausia, tada tu pamiršti šiek tiek savo problemas, kiek kainuoja kalafejoras, kuris prekybos centras yra geresnis, paprasčiausiai tampi kaliausia ir tau pasidaro gerą gyventi. Aišku. Dar galbūt keletą kažkokių tai įdomybių, linksmybių? Įdomybės, aišku, tikimės labai šiemet gražaus vyšnių festivalio turgaus, tikrai didžiulė, manau, bus įvairovė, įvairių amatininkų, tai irgi pakankamai, na, toks irgi jau tampantis tradicija reiškinys. Manau, kad tikrai žmonės turės galimybę pamatyti ar akį paganyti į didžiulę prekių įvairovę. Manau, labai įdomus ir naujas projektas bus su grupe Skylė. Jie atveža pas mums tokį įdomų dalyką, mitologinė drama Dušelės, po to bus naktinis žygis į Pilkapynus, į Kapines, tai tokia egzotika didžiulė. Egzotika, kas mėgsta vaiduoklius ar naktinius pasivaikščiojimus? Aišku, žinau, tikrai daug žmonių atvažiuoja į Žagarę vien tik tai dėl šventinio fejerverko, tai tikrai šiemet jisai bus dar didesnis, nes tai yra tokia, na, ir įdomybė, ką šiemet parodysim, tai galiu suintriguoti tikrai, kad jisai bus labai, labai spūdingas, gal ir Šiaulių matysis, netaip toli mes čia ir esam Žagarė nuo Šiaulių. Tai va, tos įdomybės, sakykime, nežinau, yra viskas mūsų svetainėje, yra feisbukuose. Manau, kiekvienas ras pagal savo tą žingeidumą ir bus patenkintas.
Taip, iš ties visą išsamę informaciją, tikrai mes jos programą šiandieną nevardinsim, neužtektų ir mūsų laidos, ji tikrai labai gausi. Kaip minėjo Mindaugas Balčiūnas, jūs galite rasti tiek Facebook paskyrose, Žagarės regionio parko, tiek įvedus į šių metų festivalių pavadinimus, tiek smulkiai skelbsime ir RS2 radijo stotis, žaisime nuo kitos savaitės žaidimus. Žodžiu, informacijos tikrai netrūks, tiek kiek žinau, yra parengti įvairūs lankstinukai. Kągi, ačiū mūsų pašnekovui šiandieną už išsamų pasakojimą pristatymą. Pabaigai jūsų palinkėjimas visiems RS2 radijo klausytojams. Tai visų pirma, ačiū RS2 mūsų informaciniam remėjui, kad jūs prisijungėte prie Vyšnių festivalio. Labai smagu. O visiems klausytojams, na, gražių joninių, neperkaiskit, būkite atsargus, nes jūsų dar laukia Vyšnių festivalis už keletos savaičių. Tai tikrai gražios vasaros visiems. Gražių minčių, gražių idėjų ir laukiame Žagarėje. Ačiū mūsų pašnekovui, primenu, šiandieną studijoje svečiavosi Žagarės regioninio parko direktorius Mindaugas Balčiūnas, kuris papasakojo apie Liepos 14-17 dienomis Žagarėje vyksantis Žagarės vyšnių festivalį 2016. Viskas yra gerai. Taip, iš ties nereikia laukti, kad viskas bus gerai. Viskas jau yra gerai, arba bent jau Žagarėje, tai tikrai tą patvirtino Mindaugas Balčiūnas. Ačiū, gero festivalio ir iki kitų susitikimų. Ačiū.